Kokį dydį pasirinkti renkantis šuns guolį urvą, sužinokite netrukus. Renkantis šuns guolį urvą būtina žinoti, koks yra šuns dydis. Tam reikėtų jį pamatuoti. Taigi, matuojant šunį reikėtų uždėti bent 10-15 cm. Mažesniems šunims 10, didesniems reikėtų 15. Dabar kodėl reikia pridėti tuos papildomus centimetrus? Todėl, kad šuo... Duriukai, ateik, mažytė, ateik. Ateisi? Todėl, kad kai šuo įlenda į vidų, jis įsitaiso ir aplinkui jį turi turėti laisvos vietos, nes pagalvė jį įdumba ir, jeigu nebebus laisvos vietos, jis įsispraus kaip į pagalvę ir čia aplink vietos nebebus, jis tiesiog gali apsiversti, be lysenos ten iki galo, įlys, apsivers. Taigi, papildomi centimetrai reikalingi, kad šuo galėtų patogiai įsitaisyti. Ir jeigu jis yra stambesnis, ypatingai stambesnis šunis, juk jie nesusiriečia iš to stambumo, ar ne? Juk jiem nepatogu susiriesti taip kaip Dora dabar vaikų kulių. Tai jie išsitęsia. Jeigu šuo išsitęsia, tai automatiškai reikia viso šuns ilgio ir dar plius įdubimui, kad įdubti tą pagalbę, kad nesiremtų galva. Čia iš šono ir užpakalis iš šono ir jisai toksai įsispraudęs kaip į kišenę, įsivaizduoja, kaip nepatogu. Tai dėl to reikalingi dar iš šono bent po 5-8 cm laisvo ploto. Na, o kaip išsimatuoti šunį, tuoj parodysiu. Katik. Matuoti šunį paprasčiausiai yra su siuvėjos metru. Aš kaip siuvėja, man bepigu. Aišku, jeigu jūs metro neturite, galima naudoti ir juostelę, siūlą mezgimo. Ateik, vyrukai, ateik pas mane. Ateik. Stok. Matuojam šuniuką nuo nosies iki užpakalio. Šiam vienas. Aš taip dėdu maždaug, kaip užpakaliukas nusileidžia į statmenį. Ir metras eina iki rankos. Šaunuolė, mažutė, mano gerutė. Ta patį galima padaryti ir su šniureliu. Po to šitą, ką gavome, juostelę galime dėti prie vaikų liniuotės ir pažiūrėti, ką mes čia turim. Štai tiek. Čia kadangi liniuotė 30 ir 30, 60 ir dar 1 cm. Tai va, 61. Doros guolis, kuriame jūs ją ką tik matėte, buvo 70 cm. Tai va, Doros ilgis 61, tai buvo pridėti 9 cm ir va, jau netoli 10 yra super. Jis gali ir išsitiesti, ir gulėti susirietus. Taip pat yra standartai, kurie yra elektroninėje parduotuvėje pažymėti dydžių rekomendacijos ir ten surašyti tiesiog populiariausios veislės ir kokį dydį ten galima pasirinkti. Tikiuosi, ši informacija jums bus naudinga. Iki!